Taigi, sveiki visi, su jumis ir vėl Windows. Ir šiandieną aš parsisiunčiau tokią neoficialią Windows operacinę sistemą. Kokia jinai yra? Jinai yra pavadinimu Windows 1. Taigi šiandieną mes ją instaliuosime virtualų kompiuterį. Virtualaus kompiuterio programa yra VirtualBox, tikrai yra labai gera programa. Taigi, nieko nelaukia, pradėkim. Taigi, atsidarykim šitą programą. Tai kaip matot, aš jau esu sukūręs vieną virtualų kompiuterį. Ir kaip matot, CD-DVD-ROM jau yra įdėta Windows 1 Home Premium, tas ISO files. Tačiau man nepavyko, taigi aš geriau ištrinsiu šitą virtualų kompiuterį ir sukursiu naują. Čia pavadinsim Windows Win1 versija Windows Vista, kadangi tai yra padaryta nuo Windows Vista. Windows 1 aš paduosiu biškiam daugiau ramų, gal tiek užteks. Finish. Taigi dabar jau yra mūsų operacinės sistemas tas sukurtas, mes čia paspausim CD-DVD-ROM, įdėsim ISO failą ir paspausim pradėti. Taigi, kaip matot, pas mum yra jau virtuali mašina, virtualus kompiuteris kraunasi pas mums. Aš pasidarysiu per visą ekraną, kad būtų. Taip pat matot, kad užsikrauna. Taip, kad matot, kad jau yra pelytė. Nu vat, taip pat yra toks instaliacinis vedlys mūsų. Taigi va. Please wait, palauksime. Kaip matot. Nu va, kaip matot, mum užsikrovė. Šiaip tai čia galėtumėm spausti next, bet aš čia tiesiog pasikeisiu truputėlį. Australija. Gerai, važiuojam toliau. Kaip matot, čia yra Windows Vista, tik tai kitaip. Kaip matot, yra šitie mėlyni, ne mėlyni, fioletiniai, rūžavi, kaip čia jau pasakyti. Spaudžiam I accept the license terms ir spaudžiam next. Kaip matot, ir fonas šitas yra kitoks, dar negalim praeiti, bet čia tiesiog varom next. Sudalinti diską, kaip aš rodžiau praeitoj pamatėlį, jeigu jūs, sakykime, dabar įsiinstaliuosit Windows 1 į kokį tikrą kompiuterį ir jeigu jūs norėsit jį naudoti, tai susidalinti Windows 1, tai susidalinti diską, taip pat, kaip aš rodžiau praeitoj pamatėlį, galima ant šitos operacinės sistemos. Taigi spaudžiam next. Kodėl šitai pelytės man? Spaudžiam next. Ir dabar jisai instaliuoja Windowsus. Taigi aš dabar kol kas aš dabar sustabdysiu filmavimą, kadangi dėl to, kad aš tikiu, kad jūs nenorit laukti čia
visą laiką ne tą paspaudžiau biškį. Čia reikia paspausti, nu. Taigi, aš dabar man nedu. Nu gerai, tada nufilmuosim visą, gal aš galbūt kažkaip ir pagreitinsiu, jeigu nepagreitinsiu, tai nepagreitinsiu. Tai va. Nufilmuosim visą, čia turėtų greitai būti. Galite ir prasisukti. Matot, jau failus išplėtė. Jau beveik failus išplėtė. Jau beveik 70 ir daugiau tai bus procentų. Tada kompiuteris persikraus, viską, ką jam reikia padarys. Tai va. Windows 1. Padaryta YouTuberio Vista 6002. Labai ačiū, kad padarė šitą operacinę sistemą, kadangi pati Windows Vista, man pačiam tai kažkaip, aš turiu ant vieno kompo, kažkaip, Windows Vista ir Windows Vista, ir čia, padarė žmogus Windows Vista su kitokiu, su alternatyvę temą ir, kaip matot, dabar mes turim tokį dalyką. Yra padaryta ir Windows 1 Starter, bet, kaip matot, jau 80% ir daugiau. Taigi va, rašosi pabiškai bumtas. Windows 1. Tai va. Rašosi.
Jo 85 procentai. 85 procentai ir daugiau jau. Jau daug. Tai dabar aš truputėlį pristabdysiu jau. Šitą, kad jums taip ilgai nežiūrėti. Dar pilnai nesusinstaliavo, bet aš galvoju, kad jau vėl perėsim. Kaip matot, mūsų pelytė pasikeitė truputėlį. Dabar jau rašo completing installation. Persikrovė kompiuteris virtualus. Ir po truputėlį instaliuojam. Po truputėlį. Ir susinstaliuos mūsų Windows 1. Kas čia buvo? Turbūt, kad padidėjo gal ekranas, nežinau. Nežinau. Bet kaip matot, completing installation. Jis turbūt pagavo driveris, jo. Kaip matot, netgi, kaip normaliai Windows Vista būna, kad ta prasme, tasai ratukas prie pelytės būna mėlynas, šiandien jie netgi padarė, kad būtų fioletinis, taigi. Kaip matot, fioletinis ratukas, ne mėlynas, bet fioletinis. Suka. Taigi vėl persikrauna mūsų. Čia nieko nespaudžiam, kadangi tada vėl per naują instaliaciją bus. Tik norint, kad nepadarytų per naują instaliacijos, tai nieko reikia tenai nespausti. Kraunasi mum Windows 1. Matot vėl mūsų tą naują pelytę. Fioletinis ratukas, kaip ir sakiau. Na va. Čia rašom vartotojo vardą. Tokį, taip pasivadinsiu. Slaptažodžio nereikia, čia aš pasirinksiu šitą katiną. Ventiliatorių. Bet jisai pats sakė, kad nufotografavo čia savo katiną, jisai nufotografavo, bet nufotografavo ir ventiliatorių. Kažkas norėjo, nežinau, kas čia norėtų būti toks ventiliatorius, bet nežinau. Aš tai sakau, pasiriksiu vis tiek katiną. Spaudžiam next. Čia aš geriau pavadinsiu aš
pasivadinsiu virtual, kad tipo virtualus kompiuteris, čia yra paprastas Windows 1, čia šitas, aš nežinau, gal šitą pasirinksiu. Pagal tą, arba gal šitą. Bet galėsim paskui pasikeisti čia. Tiesiog gal palikim paprastą. Čia spaudžiam escape. Taip, gerai, man tokia laiko zona. Jo, man gerai šitą laiko zoną. Spaudžiam next, spaudžiam čia. Spaudžiam home. Kaip matot, čia būdavo Vistos logotipas. Thank you. Bet čia jie padarė Windows 1 logotipą va tokį. Spaudžiam start. Dabar krausto padėlį. Na va. Kaip matot, va. Čia yra to žmogaus, kuris padarė šitą operacinę sistemą, kanalas YouTube'as. Tai jisai čia įdėjo pareklamuoti savo kanalą YouTube'as ant tokio kompiuterio. Ir tipo, kad tas kompiuteris tenai su Windows 1 yra. Čia, vat, kaip matot, vėl jisai reklamuoja visas kitas savo temas. Tai tas mėlynas yra Windows Aqua, tas dešiniai yra Windows Scenic. Windows Scenic iš tikrųjų turėjo būti Windows 1, bet jis paskui pervadino Windows Scenic į Windows 1. Va. Windows 1 is Windows Vista with an alternative visual style. Tai tipo, kad su alternatyvia tema. Tas viduryje čia yra Windows Uranus, o viršui yra Windows Žemė. Planeta Žemė. Vėl kanalas. Kas yra? Windows 1. Vėl kanalas. O tas kairėje yra Windows 1 jau. Nu tai va. Matot, yra netgi kitokie garsai. Kitokie garsai negu Windows Vista, nes Windows Vista garsai yra kitokie. Tie, kas naudojasi Windows 7, tikrai žinos Windows Vista garsus, lygiai tokie patys. O Windows 1 turi kitokius garsus ir man jie šiaip tai labiau patinka negu Windows Vistos. Taigi ruošia mūsų darbastalį. Na va, mes esam, čia yra Windows 1. Kaip matot, start mygtukas yra biškį toks. Viskas čia yra taip kitokia tema. Kaip matot, yra, na va, čia yra Windows 1 Home Premium, čia visada. Šitą uždarykim. Kaip matot, ateina kartu su MyPal instaliacija. MyPal yra toksai interneto browseris, kuris yra geras senom sistemom. Kaip matot.
Visi žaidimai, viskas taip pat yra. Inkpal. Tik tai, aš nežinau ar... Ką? Aha, tai netgi Inkpal nebe savo tuos mėlyną ir oranžinį turi, o turi fioletinius burbuliukus. Ir jie yra daug greitesni iš tikrųjų. Oh my gosh. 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 O, įvėjo. O, dabar yra žalias. O, okei, tai tie burbuliukai buvo pakeisti. Burbuliukai buvo pakeisti. Ai. Varyk. Į žalę. Varyk į žalę, varyk. Ai, varyk į žalę, varyk. Yes. Dabar gal instaliuojam driverius. Taigi, virtualus kompiuteris, VirtualBox turi savo driverius. Taigi, aš paspausiu Ctrl, kad išeiti iš Windows 1. Čia mes galim pasirinkti mašiną. Ne, devices. Install guest additions. Dabar, kai nueisim į kompiuterį, turėtų būti. Aha, aš tave matau. Taigi, kaip matot, čia net šitas buvo pakeistas. Taigi, alternatyvu. Taigi, paspaudžiam ant šito. Continue. Next. I agree. Next. Šitas yra install. Dabar instaliuoja. Install. Kol suinstaliuos driverį, aš gal truputėlį pristabdysiu filmavimą, kadangi instaliuos driverį nelabai taip ir greitai. Taigi, Windows 1 driveris jau suinstaliavo. Kaip matėt, garsas išjungimo buvo kitoks. Driveris susiinstaliavo, paspaudėme finish, persikrauna dabar kompiuteris truputėlį virtualus. Kraunasi dabar jau Windows 1 mum. Šitą paspaudžiam čia, tada ok. Matot, kitas garsas jau eina. Kraunasi Windows 1.
Dabar su driveriais man turėtų nelaginti pelytę. Ir most importantly, aš galėčiau vieną tokį dalyką padaryti. Šitą reikia užsidaryti, nereikia man jo. Kadangi dabar yra labai mažutis ekranas. Change this to background. Ne, man... Ai! Appearance and personalization. Pakeisti temą. Pakeisti rezoliuciją, gal šitą leis. O, leidžia. O, nu tai klausyk. Dabar gal reis pakeisti temą. Ne, neleido man aeroėti, bet vis tiek, ta prasme, turim didesnį ekraną. Taigi dabar galėtumėm susinstaliuoti šitą MyPal interneto naršyklę. Ką aš ir čia dabar padarysiu. Allow. Spaudžiam next. Šitą paspaudžiam. Ir spaudžiam next. Ir spaudžiam instaliuoti. Instaliuoja mum tą MyPal naršyklę. Tai va, mum ir susinstaliavo MyPal naršyklė, kaip matot, truputėlį kitokia ikona negu instalerio. Instalerį galėtumėm ir pašalinti. Taip. Ir empty recycle bin. Yes. Na va, kaip matote, užsikrovė mum MyPal naršyklė. Kaip matote, oi, kokie dideli mygtukai čia viršai, wow. Kol kas užsidarysim, kadangi aš dabar internetą nenoriu, bet va, yra tokia vat Windows 1. Windows 1 apžvalga pabaigta. Iki kito karto.